Propozice, mă! Du tūkstančiai devintųjų Liepos šeštoji. Šalis švenčia Lietuvos vardo paminėjimo tūkstantmetį, o sykiu ir vienintelio Lietuvos karaliaus Mindaugo vainikavimo metinės. Kartu su juo Rygoje nukaldinta karūna papuošta ir vienintelės Lietuvos karalienės Mortos galva. Tai įvyko 1253 Liepos 6-ąją. Morta ir Mindaugas buvo pirmieji sutuoktiniai sujungti krikščioniškojo sakramentu ir vienintelė karališkoji pora. 13-ajame amžiuje, suvienijęs Lietuvos žemes, kunigaikštis Mindaugas suvokė, kad krikštas – valstybės išlikimo galimybė. Istoriniai šaltiniai liudija Morta buvus patikima ir išmintinga valdovo rėmėja. Esama faktų įrodančių Morta buvus lygiavertė vyro pašnekovė ir net sugebėjusia jo nuomonę palenkti savo pusėm. Esą į disputę Mindaugui išklojo krikščioniškojo karaliaus padėties privalumus, lyginant su pagonių kunigaikščiu. Jos argumentų valdovas atremti nepajėgė. Karalienės nuodėmklausys tvirtino Mortą tapus naujosios religijos ir jos išpažinėjų užtarėja. Nors pats Mindaugas nuo krikšto vėliau atsimetė. Bet ar kada žmogus už kitą meldžiasi? Kiekvienas meldžiasi tik už save. Kiekvieną nuodėmės prie žemės lenkia. O aš pasimelsiu už visus. Tikiu į Dievą Tėvą visą galį. Krikštas ir karūnavimas buvo sumanytas kaip politinė akcija, įtraukusi Lietuvą į viduramžių Europos orbitą. Naujoji religija sudarė galimybę bent trumpam išvengti kryžiaus karų. Tiesa, tai buvo tik karališkosios poros ir jų aplinkos didikų išventinimai. Visuotinis krikštas į Lietuvą vėlavo dar daugiau nei 130 metų. Jis įvyko 1387-aisiais. Pagoniškosios epochos Lietuvos moterų simbolis – Birutė. Nepaprasto grožio mergelė kilusi iš garsios žemaičių Vydmantų giminės. Ji pasišventė pagoniškiems dievams, prisiekė amžiną skaistybę ir tapo deive Vaidilute. Ji privalėjo saugoti amžinąją ugnį, aukoti ir atnašauti seniesiems dievams bei deivėms. Saulė laroda, lietaus nebuvo. Lietaus nebuvo. Birutė buvo tarsi 14-ojo amžiaus moters simbolis. Tuomet kiekvienas ginklą nulaikantis vyras kovojo už krašto išlikimą su kryžiuočių ordinais. O moteriai saugojo namų židinį, augino vaikus. Birutėje buvo 17, kai į pirmą sykį sutiko kunigaikštį Kęstutį. Jam tuomet jau sukako 50. Mergelė įkrito didžiūnui į širdį ir šis jėga paėmė ją savo žmoną. Birutė pagimdė 6 vaikus, auklėjo juos lietuviškai. Birutės vaidmo šeimoje buvo labai svarbus. Iš kunigaikščio Kęstučio ir deivės Birutės santokos gimė visų laikų didžiausias Lietuvos politikas Vytautas Didysis. Tai valdovas Lietuvos didžiąją kunigaikštystę priartinęs prie imperijos. Karvedys laimėjo svarbiausią istorijoje Žalgirio mūšį. Valdovas tik dėl didikų intrigų netapęs antruoju Lietuvos karaliumi. Dėl vidaus kovų Vytauto tėvas Kęstutis buvo nužudytas, o motina Birutė paskandinta. Taip liudyja vieni šaltiniai. Kiti tvirtina, esą Birutė grįžo į Palangą ir ten iki mirties atnašavo pagoniškiems dievams. Jos kapas, Birutės kalnas, tapo pagonių, o vėliau ir krikščionių garbinimo vieta. O pati Birutė – tautinio epo, dainų, sakmių, herojai. Jai neblėsta pagarba kaip didžiausio krašto politiko motinai. Vario ir Milano kunigaikštytė Bonasforca ištekėjo už Lenkijos karaliaus ir Lietuvos didžiojo kunigaikščio Žygimento Senojo. Ši puikiai įsilavinusi moteris į Lietuvos didžiosios kunigaikštystės žemės atnešė ne tik visą renesanso kultūrą, bet ir makaronus daugybę daržovių bei šakutę. Ji įsteigė pirmąją šiose žemėse aukštesnėje mokyklą, globojo švietimą ir menus. Karalienė Bona istorikų laikoma didžiaja ekonomikos reformatorė, kai kurių autoritetų ji net vadinama finansų genijumi. Bonos iniciatyva pradėta vykdyti valakų reformą. Ši agrarinė transformacija įvedė trilaukį ūkį.
O tai šitai pakeitė ūkio našumą, kad Lietuvos bajorai, pajutę pinigo naudą vietoj įprasto savo užsiėmimo karo, vėliau ėmėsi eksportuoti užaugintą derlių per Baltijos uostus. Bona Sforza rėmė ir pirmųjų verslo įmonių, vadinamųjų malūnų steigimą. Asmeninis karalienės likimas buvo skausmingas. Lepunėlis sūnus Žygimantas vietoj politinės pasirinko nelygę santoką iš meilės su Barbora Radvilaite. Nors karalienė Bona kaip įmanydama priešinosi šioms jungtuvėms ir istorijoje įvardyja manęs kaip Barboros nuodytoje, šį mūšį karalienė pralaimėjo. Mirus vyrui Žygimantui senajam, Bona Sforza pasijuto labai vieniša. Santykiai su sūnumi negrįžtamai nutrūko. Jis sugrįžo į gimtąją Italiją, tačiau šilta saulė džiaugėsi neilgai. Mirė Bona ne savo mirtimi, sakoma, čia neapseita ir be nuodytojo paslaugų. Lėša, kio pianga, mia kru, da sorte. Karūnuotoji Lietuvos meilės herojė Barbora Radvilaitė. Jos ir Lenkijos karalaičio bei Lietuvos kunigaikščio Žygimanto Augusto meilės istorija nusipelnė ir dramos, ir baleto, ir didžiojo ekrano ne viena kalba. Barbora gimė vienoje įtakingiausių Lietuvos didžiojoje kunigaikštystėje – Radvilų šeimoje. Ji garsėjo neįtikėtinų grožių, puikių skonių ir manieromis, nepriekaištingų įsilavinimų. Jaunutė jį buvo ištekinta už trakų vaivados savo įtaką konkuruojančios šeimos atstovo Stanislovo Goštauto. Po 5 metų vyras susirgo ir mirė. Barbora liko jauną našlę. Lenkijos sosto įpėdinis Žygimantas Augustas, tuomet vedęs jaunutę Elžbietą Habsburgaitę, Lietuvoje sutinka Barborą ir ją įsimyli. Aistra įsiliepsnoja. Netrukus miršta karalaičio žmona, kliūčių meiliai nebelieka. Barboros brolis ir pusbrolis Radvilos, įtakingi krašto politikai, slapta Barbora sutuokė su Žygimantu Augustu. Apie santoką net girdėti nenori Lenkijos ponai ir Žygimanto tėvai, valdovų pora. Netrukus šį pasaulį palieka karalius Žygimantas Senasis. Motina karalienė Bona ir jos aplinka visomis jėgomis priešinasi Barboros karūnavimui. Į sostą sėdęs Žygimantas nenuilsdamas siekia vainikuoti gražiąją Barborą. Galop po 3 metų kovos, pagrasinęs, kad verčiau atsisakys sosto nei Barboros, Žygimantas palaužė pasipriešinimą. Ir 1550-aisiais Krokuvos katedroje Barbora karūnuojama. Deja, ji jau nepagydomai serga. Po pusmečio jaunoji karalienė miršta. Iš sielvarto gedintis karalių žmonos karsta iš Krokuvos į Vilnių lydi raitas ir pėsčiomis. Jis niekada nenustoja vilkėti gedulo drabužių ir ilgėtis Barboros. Barbora Radvilaitė, ryškiausia Lietuvoje meilės herojė. Emilija Pliaterytė arba lietuviškoji Žana de Ark, viena sukilimo prieš carinį Rusijos režimo organizatorių ir vadų, už tėvynės laisvę paukojusi gyvybę. Visas 18-asis amžius Lietuvos ir Lenkijos valstybei tapo karų, marų ir nelaimių metais, istorikų pramintas tvanu. Visgi, net šitaip klostantis aplinkybėms, abiejų tautų respublikoje radosi pažangių, moderniai mąstančių žmonių ir sutelkus jėgas 1791-aisiais buvo priimta pirmoji Europoje ir antroji pasaulyje konstitucija. Deja gyvavusi tik metus. Abiejų tautų respublika pasidalijo Rusijos, Austrijos ir Prūsijos galybė. Valstybingumo atkūrimo planai šviesuomenės buvo puoselėjami nuo pat šalies sunaikinimo, o jaunimui tėvynės laisvė tapo esminiu siekiu. Visame pasaulyje žinomo Tado Kosciuškos vadovaujamas sukilimas buvo numalšintas 1974-aisiais, o jo dar vienas trečiasis krašto padalijimas ir didžioji dauguma Lietuvos didžiosios kunigaikštijos teritorijos prijungta prie Rusijos. Grafaitė Emilija Pliaterytė užaugo patriotinėje aplinkoje, vedama laisvės siekio ir tėvynės meilės. Jaunystės vizijose save regėjo karžygė. Išmoko puikiai jodinėti, šaudyti ir fechtuotis. 1830-aisiais įkvėpti Prancūzijoje ir Belgijoje kylančių revoliucijų sukilo Lenkijos bajorai,
Sukilimas netruko persimesti ir į Lietuvą. Žinios tuoj pat pasiekė ir Linksnos dvarą. Emilija Pliaterytė ryžosi veikti. Ji persivilko kariškais rūbais, nusikirpo plaukus, apsiginklavo pistoletu bei durklu ir Dusetų miestelyje išrėžė ugningą kalbą, ragindama stoti į kovą. Netrukus su pusbroliu sutelkė sukilėlių būrį, įvykdė keletą sėkmingų operacijų. Su bendraminčiais užėmė Zarasus. Dalyvavo viename didžiausių mūšių prie Radviliškio. Pirmieji sukilėlių susirėmimai buvo pergalingi. Vėliau kova tapo permaininga, galop sėkmė nuo sukilėlių nusigrėžė. Nuspręsta trauktis į užsienį. Atsitraukimas buvo sunkus, badaujant, ištroškus, nuolat besislapstant. Emilija sunkiai susirgo, o sužinojusi, kad sukilimas galutinai pralaimėjo, ji palūžo ir mirė. Emilijos auka tapo laisvės troškimo simboliu daugybei kartų. Sofija Tyzenhauzaitė ne tik pirmoji romanistė mūsų žemėse, tiesa rašiusi prancūzų kalba, tačiau ir moteris, kurios dėka turime galimybę papasakoti apie dvi istoriškai svarbias asmenybės Lietuvoje – Rusijos carą Aleksandrą I ir Napoleoną Bonapartą. Sofija Tyzenhauzaitė buvo visapusiškai lavinama, augo išvaizdį, pasižymėjo rafinuotų skoniu ir geromis manieromis. Kartą, inspektuodamas Lietuvoje stovėjusius Rusijos kariuomenės dalinius, į Taujėnų dvarą užsuko imperatorius Aleksandras I. Čia jis pirmas iki išvydo Sofiją. Merginos grožis, proto guvumas paliko Rusijos valdovui gilų įspūdį. Užsimezgė simpatija ir ilgametė draugystė. Imperatorius suteikė Sofijai freilinos titulą. Ji gavo teisę segėti specialų papuošalą, įsiuvinėtą Aleksandro motinos ir jo žmonos monogramomis. Visai netrukus Napoleonas paskelbė karą Rusijai ir įžygiavo į Vilnių. Įsikūrė dabartinės prezidentūros rūmose. Prancūzijos imperatorius pareikalavo, kad jo rengiamą pobūvį susirinktų visa Vilniaus diduomenė. Vietinis elitas palaikė Napoleoną ir dalyvavo jo rengiamame žygyje į Maskvą, taip tikėdamiesi iškovoti nepriklausomybę abiejų tautų respublikai. Sofija sutiko eiti į pokylį tik su sąlyga, kad segės carienės freilino ženklą. Napoleonas, žinoma, pasidomėjo, ką tas žymo reiškia. Sofija išdidžiai paaiškino, kad šį papuošalą ir regalijas jai suteikė Rusijos imperatorius, tiesioginis Napoleono priešas. Europos užkariautojo tai nei kiek nesutrikdė, atvirkščiai. Panelė net pelnė imperatoriaus palankumą. Po pusmečio, kai sutriuškinta Napoleono armija traukė plėšdama Vilnių, Bonapartas pareiškė, kad vienintelis geras dalykas ir prisiminimas šiame mieste – tai pažinti su Sofija Tyzenhauzaitė. Beje, šios moters ryšiai su Rusijos imperatoriumi Aleksandru pagelbėjo sušvelninti bausmes Lietuvos bajorams, palaikiusiems Napoleono žygį. Sofija pažinojo ir bendravo su daugeliu iškilių to meto Europos menininkų, tarp jų ir Aleksandru Diuma bei Alfredu de Musset. Julija Žymantienė Žemaitė – lietuvių literatūros klasikė. Vienintelė moteris, kurios portretas puikavosi ant lietuviško lito. Jos gyvenimo ir kūrybos aplinkybės atskleidžia ištisą Lietuvos epochą. 1863-aisiais, žiauriai numalšinus sukilimą prieš carinę Rusiją, Lietuvoje prasidėjo dar žiauresnės represijos. Uždraustos visos kultūrinės ir visuomeninės draugijos, o blogiausia, kad uždrausta bet kokia spauda lotyniškais rašmenimis. Ryškiausia šio periodo moterimi galime laikyti rašytoją Juliją Žemaitę. Tvirtų valstietiškų žingsnių įžygiavusią į nacionalinės klasikos galeriją. O namarių krašto Palangos miestelį, ten, kur gyvena mūsų brolėžė amaitėlė. Ir aukštas kalnas Beruta vadina tas, žalioms pušelėms viršus ap. Spaudos draudimo laikotarpiu Lietuvoje įsigalėjo unikalus reiškinys – knygnešystė. Per sienas nelegaliai gabenti lietuviški kalendoriai, knygos, laikraščiai. Knygnešiai rizikavo Sibiro tremtimi ar net mirties bausme, bet nelegalus spaudinių perdavimo tinklas veikė puikiai. Vaikus lietuviško rašto mokė kaimo daraktoriai arba tiesiog skaityti pramokusios motinos.
Julija Žemaitė susipažinusi su lietuviška spauda ir užsikrėtusi stiprėjančiomis anticarinėmis nuotaikomis, tuo jau metė visą lenkiškumą ir atgaivino, prikėlė savo kūrybos savitumą, pasireiškusi per lietuvybę. Jos raštai sukurti jau brandžiame amžiuje tapo Žemaičių tarmės paminklu, literatūros klasika ir dokumentiniu senojo Lietuvos kaimo gyvensenos liudijimu. Antanina Liorentaitė pirmoji lakūnė Baltijos kraštuose ir pirmoji Lietuvos parašiutininkė. Jos figūra puikiai tinka tarpukario nepriklausomybei moderniosios Lietuvos tapatumui atskleisti. Pasiturinčių Lietuvos ūkininkų dukra kartą brolio Jono paskraidinta lėktuvu užsikrėtė padangių liga ir jau 1935-aisiais buvo įtraukta į eskadrilę, galinčią skraidyti karo sąlygomis. Tiesą sakant, sąlygos aviacijos virusui plisti to meto Kaune buvo tiesiog puikios. Lenkams atplėšus Vilnių nuo Lietuvos, sostinė laikinai perkelta į Kauną. Buvęs Rusijos imperijos provincijos miestas ėmė sparčiai modernėti. Čia įsikūrė visos valstybinės įstaigos, bankai, meno ir kultūros židiniai, suklesti modernas. Laikinoji sostinė žaibiškai vystosi ir Europėje. Šalia Kauno įsikūręs Aleksoto aerodromas drebinamas variklių gausmo. Kauno aviacijos dirbtuvėse lėktuvas ANBO gaminamas serijiniu būdu. Įvairūs jo tipai sudaro nacionalinių oro pajėgų pagrindą. Jo pavadinimas reiškia konstruktoriaus Antano Gustaičio įsakytą svajonę. Antanas nori būti ore. Per Atlantą į rizikingą žygį 33-aisiais leidžiasi Steponas Darius ir Stasys Girėnas. Jie žūsta, tačiau Atlantą perskrenda. Jų žygis tuo metu buvo antrasis pasaulyje pagal skridimo nuotolį. Antaninai nepakanka šturvalo. Ji ryštasi šuoliui parašiutu. 1936-aisiais spauda apie ją rašo. Pradžioje žiūrovai net nenorėjo tikėti, kad tą drąsų žygį atliko moteris. 39-aisiais Lietuvai atgavus Vilnių Antanina perkeliama dirbti į atgautąją sostinę. Deja, jau po metų prasideda tragiškas Lietuvos istorijos laikotarpis, kai viena okupacija keičia kitą. 1944-aisiais, kai Lietuva vėl sugrįžta sovietų armija, Antaninai tenka trauktis į vakarus. Dalis jo šeimos ištremiama į Sibirą. Likusį gyvenimą Antanina praleido Jungtinėse Amerikos valstijose. Daugiau ji niekada nebeskraidė. Kino ir teatro aktorė Eugenija Pleškytė ir jos kūrybinė bei asmeninė biografija galėtų tapti sovietinės okupacijos periodo distiletu ar esencija. Eugenija mamos neteko dar vaikystėje. Tėvas su pamote ištrėmė į Sibirą. 7 vaikai liko kaip stovi. Pergudravusi tuometinę valdžią ir apsimetusi, kad našlaičiai, jos pačios vaikai, visą būrį užaugina vyriausioji sesuo Ana. Ne tik užaugina, dar ir išmokslina. Eugenija tampa perspektyvę artiste, kol brolis Jonas, tapęs profesionaliu jūrininku, nepabėga į Švediją, sykiu nuvarydamas ir sovietų atominius laivus aptarnaujančią baržą. Virš jo galvos pakimba sovietų nuosprendis sušaudyti. Garsiausiame lietuviškame istoriniame filme Herkus Mantas yra scena, kur Eugenija prakeikia vyro tėvynę už tai, kad šis nepasigailėjo jos brolio. Eugenija šią sceną suvaidina itin įtikinamai. Tegul būna prakeikta tavo Prūsija, jeigu tu negali pasigailėti mano brolio. Tegul būna prakeikta jūsų Prūsija, jeigu jūs negalite pasigailėti mano brolio. Viskautai! Tegul būna prakeikta Prūsija! Tegul būna prakeikta Prūsija! Pati artistė tuomet sako, tardama šiuos žodžius, galvojusi ne apie Prūsiją, bet apie Rusiją. Jono Pleškio istorija tapo dominuojančia tema Tomo Klencio knygoje Raudonojo spalio medžioklė, pagal kurią sukurtas to paties pavadinimo populiarus amerikiečių filmas. Aktorė Eugenija Pleškytė į užsienį gastrolių pirmą sykį išvykti leidimą gavo jau sulaukusi 40. Jos vienintelis sūnus liko įkaitu už geležinės uždangos. Atsiimdama auksinės gervės apdovanojimą už viso gyvenimo nuopelnus, aktorė neslėpdama susijaudinimo pasakė. Būta ir anksčiau apdovanojimo, bet pats mieliausias, pats brangiausias yra šiandiena, nes aš jį gaunu. Nepriklausomai, laisvoj Lietuvoj.
Kitas šį periodą išgyvenusių žmonių kelias pasitraukimas į vakarus. Žymiausias moteriškas vardas išeivijoje – Birutė Marija Alseikaitė Gimbutienė. Viena žinomiausių pasaulio archeologių ir antropologių. Ji sukūrė savitą archimetologijos šaką ir ją pagrindė. Po truputį brando mintis ir brando tas supratimas, kas yra tie senosios Europos simboliai, kas yra tos skulptūros, tos deivės, kurių yra šimtai muziejuose. Ir tada, galbūt, sakyčiau, atėjo tos laimingosios, stebuklingos valandos, kada vienas po kito simboliai pradėjo ryškėti. Jos koncepcija apie senosios Europos evoliuciją tuomet buvo revoliucinga, o didžiosios pramonės teorija tapo pasaulyje itin populiarėjančio feminizmo simboliu. Kitos kartos išeivijos mokslininkė dėl pasirinktos misijos tapusi pasaulio asmenybė – tai Birutė Galtikas. Indonezijoje Borneo saloje pradėjusi tirti orangutanų populiaciją, šiems gyvūnams ji pašventė visą savo gyvenimą. Įsteigusi pasaulinį šių žmogbeždžionių apsaugos fondą, mokslininkė baiminasi, kad primatų rojus gali būti prarastas. Žmogus negailestingai naikina mišką gyvūnų namus, nors orangutanai vietos kalba reiškia žmogus iš džiunglių. Matyt, miškas čia, viskas planuota ir nebus. Prieš 5 metų čia visai miško nebus. Kalb miško nebus, tai orangutangų nebus. Ir jūs galite matyti, viskas šitas jau atiduotas pamuo. Čia jau miško nėra, čia jau viskas pamuo. Nors civilizacija ir žmogaus veikla vis glaudesnių žiedų spaudžia Kilimantano džiunglės, 40 metų orangutanams pašventusi mokslininkė nenuleidžia rankų. Nepaisydama vyro skundų ir vaikų raginimo grįžti į civilizaciją, Birutė Galdikas gyvena Indonezijos Borneo miškuose ir kaunasi, kad orangutanų rojus nebūtų prarastas. Mes čia pirkam mišką iš žmonių kaime. Ir mes norim nupirkti 1000 hektarų. Nereikės mums orangutangus įdėti į narvius. Primadonna Asoliuta, Urmana Imperialė. Šiais epitetais Violeta Urmanavičiūtė garbinama aukščiausiose muzikos pasaulio sferose. Urmana, taip jį vadinama užsienyje. Vienos žymiausių dabarties pasaulio dainininkių pavardė puošia visų legendinių operos teatrų ir prestižiškiausių festivalių afišas. Karjerą pradėjusi kaip mecosopranas, dainininkė vėliau persikvalifikavo į sopranus. Aidos partija atlikta Metropolitan teatre tapo jos triumfu. Tačiau ne visuomet merginai iš Lietuvos provincijos durys buvo atviros, net ir į vidutinio lygio scenas. Padainavau perklausoj ten kažkur Vokietijos provincijoje, pasakė, na, kur jūs dainuosit, kai jūs padainuosit ebolį kur nors, tai atvažiuokit pas mus, aš galvojau. Galėsi ilgai laukti manęs, kai aš kur nors padainuosiu. Ir manęs nepaėmė kažkur provincijoje, ten kontrakto nedavė, bet už tai mane paėmė Milanas, Paryžius ir New York'as, tai, žodžiu, aš niekada neliūdėjau, aš taip visada galvojau, a, nepaėmė, reiškia, bus kažkas geriau, ir visada buvo kažkas geriau. Garsusis dirigentas Ricardo Muti apie Urmaną yra pasakęs. Kalbėdami apie jos dainavimą, kalbame ne apie mezzo ar sopraną, o apie nuostabaus grožio ir galimybių balsą ir ypatingą dainininkės talentą. Išrinktoji Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė.
Dalia Grybauskaitė pirmoji moteris Lietuvos istorijoje užėmusi aukščiausią prezidentės postą. 2009-aisiais paskelbusi sprendimą dalyvauti Respublikos prezidento rinkimuose, Dalia Grybauskaitė triumfališkai juos laimėjo jau pirmajame rate, sulaukusi didžiulio rinkėjų pasitikėjimo. Inauguruota ir pareigas pradėjo eiti Liepos 12-ąją. Aš, Dalia Grybauskaitė, prisiekiu tautai būti ištikima Lietuvos Respublikai ir Konstitucijai. Lietuvos visuomeniai Dalia Grybauskaitė tapo plačiai žinoma 2001-aisiais, paskirta finansų ministre. Prieš tai dar buvo diplomatinės pareigos bei aukšti postai tarptautinėse organizacijose. Nuo 2004-ųjų Dalia Grybauskaitė deleguota dirbti Europos komisijoje, jai patikėtos ES finansinio programavimo ir biudžeto sritis. Jau po metų tarnybos ji pripažįstama 2005-ųjų Europos komisare. Dėl šio titulo moteris neslėpė džiaugsmą. Jaučiuosi praktiškai kaip sportininkas, kuris laimi olimpinės žaidynės ir Lietuvos himnas groja. Tai kažkas buvo panašaus ir aš tikrai didžiuojus, kad Lietuvos vardas buvo taip daug minima šiandien. Dalia Grybauskaitė Lietuvos visuomenė vertina kaip dalykišką, tikslią ir todėl patikimą vadovę. Per valdymo metus ji jokiam politikui nebuvo užleidusi pirmosios vietos gyventojų pasitikėjimo apklausose. Ten ji užtikrintai pirmauja. Istorinės asmenybės įkūnijo. Karalienė Morta, Vaiva Mainelytė, kino ir teatro aktorė. Jos bagaže beveik 30 kino vaidmenų ir 10 teatre. Dalis jų tapo kino klasika, Lietuvos Respublikos nusipelniusi artistė, Lietuvos valstybinės kultūros ir meno premijos laureatė, Vytauto didžiojo ordino karininko kryžiaus kavalierė. 2012-aisiais Vaiva apdovanota auksinės gervės statulėle už viso gyvenimo nuopelnus. Birutė, Rūta Ščiogoliovaitė. Viena populiariausių šalies dainininkių, nacionalinių ir tarptautinių konkursų laureatė, televizijos serialų aktorė, televizijos muzikinių konkursų vertinimo komisijų narė, vienas gražiausių ir geidžiamiausių Lietuvos balsų. Bona Sforza Sigutė Stonytė, Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro solistė, gražiausių ir sudėtingiausių soprano partijų atlikėja, nacionalinės muzikos ir teatro akademijos solinio dainavimo profesorė, daugybės nacionalinių ir tarptautinių premijų ir konkursų laureatė, Kipro statulėlės auksinio scenos kryžiaus laimėtoja, dusik pripažinta operos švyturiu, pripažinta metų operos soliste, nacionalinės kultūros ir meno premijos laureatė. Barbora Radvilaitė, Beata Molytė. Baleto artistė, Andželikos Cholinos šokio teatro solistė, atlikusi visą eilę pagrindinių vaidmenų, tarp jų ir Anos Kareninos, už kurį nesykė apdovanota. Šiuo metu nacionaliniame operos ir baleto teatre pastatyto spektaklio Barbora Radvilaitė, pagrindinio Barboros vaidmens atlikėja. Emilija Pleiterytė, Rita Miliūtė. Žurnalistė viena pirmųjų rizikavusi dirbti tuometinėje atgimstančios Lietuvos žinių agentūroje, SIA. Ilgametė radio stoties Amerikos balsas žurnalistė. Radio ir televizijos žinių tarnybų redaktorė ir vadovė. Televizijos direktorė. Publicistikos laidų ir filmų autorė. Tarptautinių projektų mediatorė. Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino 5 laipsnio ordino kavalierė. Sofija Tyzenhauzaitė, Laura Imbrasienė. Televizijos laidų vedėja, reklamos modelis, nacionalinės televizijos klasikinės muzikos konkurso Triumfo arka vedėja. Julija Žemaitė, Veronika Povilionienė. Veronika 2011-aisiais apdovanota pasaulio folkloro Oskaru, tačiau visai Lietuvai jau seniai tapo nacionalinę vertybę, daina drąsinančią, keliančią, ginančią ir net sugėdinančią visą tautą. Nusipelniusi Lietuvos Respublikos artistė, Jono Basanavičiaus premijos laureatė, Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino ordino kavalierė, Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino ordino kryžiaus kavalierė, nacionalinės premijos laureatė, o mums tiesiog Veronika. Antanina Liorentaitė, Neringa Skrudupaitė. Žurnalistė, nacionalinės televizijos naujienų tarnybos laidų vedėja. Autorinio laidų ciklo Keliaukim kūrėja, redaktorė ir operatorė. Paramos ir labdaros fondo Bėdų turgus ilgametė savanorė.